Sveiki visi žiūrintys mano kanalą. Šiandien vėl esu prie man gerai žinomo ežerėlio. Ir bandysiu čia gaudyti šiandien su plūdine. Už manęs matot. Tai vat, turiu šiandien tokių įdomių pašarų. Nežinau, tikriausiai esat matę didžiuosiuose prekybcentriuose. Vadinasi, žuvų jaukas. Tai vat, baisi man parūpo sužinoti, ar jis veikia, ar jis ne. Ir pabandžiau, tiesiog nusipirkau porą kilogramų to jauko. Na ir pažiūrėsim, ar jis kažkiek dirba, ar jis visai nedirba ir visai niekam tikės. Tai vat, jaukas lietuvių gamybos. Pasiėmė buvo šokoladinio skonio ir marcipano. Tai išsirinkau porą marcipaninių. Skirtų linam ale karosam. Nežinau, čia kokie trys karosai, trys linai plaukė, bet pagrindinė tai kuojos ir raudis, aukšlės ir maži plakiukai. Tai, na, nežinau, pažiūrėsim, ar jis dirba, ar jis ne. Su smulkmė visa. Tai vat, na ką, bandom užsimaišyti, pasišert ir žiūrėsim. Tai vat, jauką papildomai nieko nedėsiu. Absoliučiai nieko. Tiesiog koks yra tokie. Ir užsimaišysiu. Kvepia kažkokiais grūdais. Nu, gavosi štai toks pašarėlis. Gerai, gal būtų pro sietą pratrinti, bet neturiu šią tokią dalyką, tai su savim. Tai va taip. Sušokai. Kvapas, nu. Kvapas kaip žiurkėno maisto. Nežinau, aš žiurkėną turėjau ir ten būdavo tokių visokių dalelių. Tokių kaip pelečių. Tai vat. Grinai žiurkėno maistas. Vat toks ir kvapas. Ale marcipanas. Tokį gražų kukulaitį. Super. Ir iš karto tiesiog byra akysi. Ir va, rankos praktiškai, va, nusipurtai. Sausas, tai reiškia pašaras pats tas. Pašaras pabrinko, pasidariau 4 rutulius, tai tokius. Ir užsimėsim. Gaudysiu ant raudonų pinkų. Taip. Kokias 4 suvert. Toks. Nemažas masaliukas.
padaras. Ne? Kuo jie atsiliepė? Nu. Pirma žuvis. Nu. Pirma atsiliepusi žuvis. Kuo jie? Tokia visai dar nebloga. Sakyčiau. Atkabinam. Vis keuriai. Dar viena padavnėsnė tokia. Tai šia kuoja. Prireiks operacijos. Visai nieko. Kliūkštė. Ką aš galiu pasakyti, pašaras ant tiek neveikia, kad žiauru. Tai dadėsim dziko raudono ir pasipjausčiau, pasismulkinau sliekų naktinių ir paprastų, tai mėšlinių. Tai vat, žiauru, visiškai neveikia pašarėlis. Vakar meti trauki, o šiandien daryk, ką nori, karočiui. Kiek nori, mes ko nori. Absoliučiai jokio tolko. Ja, biškai bus mėsos daugiau gal jame. Permaišysiu, nesakau,
žiaurų, visiškai neveikia, kaip smėlį mėščiau. Nu, grįna žiurkėno maistas, kuruočiai. Nežinau, ar matosi per kamerą, toks debesis nusileido, vat kelia burbuliukai. Ir viskas. Nu, standartinė šio ežero raudė.
Nu, pažiūrim, kiek čia prigaudėm su naujo. Opa, pašaru. Išsinėrė. O gal ir gerai, tik čia pukštė. Nu, ką aš jums galiu pasakyti, žymiai mažiau žuvies nei vakar. Toks nusmurgęs vienos dienos laimikis. Vakar, nežinau, kokius 5 kartus daugiau ir daug didesnių pagavau. Tai, nu, tiesiog. Ir dar šiandien kaimiečių, tai reikia palaukti, kol žuvis atranda tą masalą. Vakar tai buvo netitiršta. Tai vat. Kokias būtų išvados? Tai vat, išvados būtų tokios, kad, na, pašaras tikrai, nu, prastai veikia, nevilioja žuvies į tašką ir daryktų, ką nori, tiesiog. Tai vat. Ir kaina, nu, kaina atitinka kokybę, aš pasakyčiau taip. Už 1 kilogramą euras šiam 9 kažkas tokia. Tai ką, 2 kilogramus perkant, tai geriau jau, nežinau, nusipirkti 1 kilogramą gerą pašarų ir tikrai daugiau prigaudysit. Tai vat, savo šiandien eksperimentą su pašarais kaip ir baigsiu. Išvados tokios, kad, na, geriau nepirkti, nebent jau ten visiškai važiuojat ir, nu, nėra kur iš niekur ten nusipirkti, tada jau, nu, geriau negu nieko, bet šiaip pašaras tikrai prastas, žuvies į tašką nevilioja, vakar čia gaudžiau su šiek tiek kitokiu pašaru, su lenkišku tokiu, tai nesulyginama, kaip diena ir naktis, tai va taip, tokios būtų ir išvados, kad, na, pašaras pigus, bet nereiškia, kad geras. Tai šiam kartui būtų tiek ir susitiksime kitame video. Iki!